Sybėt lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sybėt. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, krepšinis neskaitytojai, tai nežinau, čia pradėsiu gal juokingai, čia kaip buvo tas postis, atvažiuoju pas Gudelį sudybą ten kairį sėdėt, tai važiuoju į federaciją Jonas Vainauskas sėdėt. Važiuojam pas Mindaugą Balčiūną. Čia nutiko, kaip nutiko, kad dabar turim du žmonės. Tai sveiki. Sveiki. Labą dieną. Jonai, ką čia darai? Į federaciją papasako. Aš vainu prie ko. Prie ko, prie ko? Papasako, kokių turi darbų, veiklų. Ai, bet tiesiog atėjau su Mindaugu iš kavos, pabendrauti, paklausti, kaip sekasi federacijos sekretorių, viskas gerai. Grinai tik dėl to. Tik dėl to. Nu, Jonas čia pasikuklino, galiu pasakyti, ir tikrai dabar džiaugiamės, kad Jonas dažnai užsuka į federaciją ir jau matėm, kaip sakyt, tam tikrus projektus, ką jis vykdo, bet dabar buvo tokia, sakyčiau, prasminga misija jo Mažeikiuose, kai iš tiesų Mažeikiam reikėjo impulso ir taip organiškai susidėliojo, kad Jonas ten pagelbėjo tam klubui ir aplamai periferija mum vis didesnį prioritetą vaidina mūsų veikloje, tai reikia ir patarimų, ir kaip sakyt, priežiūros kartais, ir tam tikrų sprendimų, tai vat Jonas mum tikrai tas žmogus, kuris labai jaučia tą pulsą bendros klubinės sistemos, sakykime, ir aš jo patirtim, tai va, tai čia kuklinas, bet tikrai daug padeda, sakykime, tas mūsų darbo baras yra gana platus, aišku, mes pagrindę susikoncentravę į galbūt, nu, kaip federacijos, sakykime, tokie atsakingi asmenys į biudžetavimą, į rinktinės ir panašiai, o klubinė sistema iš esmės reikalauja atskiro požiūrį, nes žaidėjai auginami klubuose. Ir vat Jonas visą savo gyvenimą atidavęs klubui, tai taip, kad įvairiuose lygiuose mes taip po truputį, sakykime, kristalizuojam tokius kaip uždavinius, sakykime, klubam, kaip turėtų tą sinergiją veikti, kaip žaidėjus auginti ir panašiai. Ir aišku, dar čia jokių tokių konkrečių strategijų neišėjo, bet tikrai jis pasijunginėja ir mes kaip ir buvom žadėję, toj krepšinio, Lietuvos krepšinio vystymo strategijoje bus labai stiprus akcentas klubiniai sistemai, kaip padėti, kuo jie gyvena ir ypatingai periferijos. Tai taip, kad Jonas ten bus labai ryškus akcentas. Ką Jonai jauties nuveikęs Mažeikiuose per šitą sezoną? Klubas, kurį aš suradau vasario pirmą dieną, jis buvo pakeliui iškritimai iš nacionalinės krepšinio lygos ir tikrai buvo daug sunkaus darbo jį atstatyti ir paruošti atkrintamosiam. Pirmiausia, neiškristi iš lygos, patekti atkrintamosius, turėti šansą. Mano tikslas buvo padaryti taip, kad mano žaidėjai turėtų šansą užsikabinti. Pirmiausia, pirmųjų serijų, po to jau ir toliau. Tai ką pavyko padaryti, tai yra tas rezultatas, kurio klubas siekia. Ir didžiausias džiaugsmas yra dėl to, kad aš vasario pirmą pamačiau apytuštę salę. Ten buvo 10, 20, 30 žmonių per rungtynės. Dabar pabaigoje jinai buvo beveik pilnai. Mažeikas ir paskutinėse rungtynėse, ketvirtfinalio rungtynėse Telšiuose. Jau atvažiavo pilnas autobusas ir galiu apie 50, tai yra, toks atrodo, lyg tai nedidelis, bet pakankamai reikšmingas žingsnis mažo klubo gyvenime. O šiaip darbas NKL'e nėra žinau tavo ambicijų? Darbas krepšinėje visada atitinka mano ambicijas, bet kuriam lygyje, nes Eurolygos kažkokia lygio struktūra gali sukurti tik tai daug mažesnam formate ir galima Eurolygos lygio dėmesį ir pastangą skirti ir regionų lygos klubo. Tiesiog kiekvienam klube yra tam tikros ribos, iki kiek tas klubas gali užaugti. Mažeikiuose irgi yra tam tikros lubos. Ir mano vienas iš uždavinių buvo viską pasverti gerai ir pasverus. Ir dabar aiškiai matau, kad Mažeikiam nėra ko įti LKL, nes visi bet kažkaip tik tai pradeda kažką veikti ir galvoja apie LKL. Ir, sakykime, Mažeikiam, kodėl neužtektų būti labai labai gerai organizuotų NKL lygio klubų. Mums reikia daug gerų lygio NKL klubų, mums reikia, kad regionų lygos klubai būtų gerai organizuoti, kad jie turėtų
trenerius, profesionalius trenerius, ne entuziastus, bet profesionalius trenerius, atletinių rengimo trenerius, kad jie mokėtų komunikuoti, kad jie mokėtų pritraukti žiūrovus, kad jie mokėtų bent jau simboliškai uždirbti iš bilietų prekybos, paieškoti rėmėjų, o ne tik tai remtis savivaldybės parama. Tai visus tuos dalykus galima tiesiog paimti ir šiek tiek viską išmokyti. Ačiū. O kaip jums abiem ta sistema, kad be Jonavos ilgą laiką neturėjom tų aukščių perėjimų į LKL iš NKL ir tokia buvo labai stabiliai ta aukščiausia lyga? Dabar irgi nežinia, kaip atrodės, kaip ir Milašius norėtų 12 komandų, kaip ir jie turbūt perparduos žemelių, žodžiu, nejasna, kas čia vyks. Mindaugai, tu atsakysi? Ne, taip, prašau, aš papildysiu. Pats labai aiškia nuomonė turėtų. Aš turiu labai aiškia nuomonė, kad nereikia kurti dirbtinų klubų LKL ir iš tikrųjų LKL problema yra ne klubų skaičius lygoje, mano nuomonė, o kiek tų klubų dalyvauja Europos taurės. Kiek tų klubų kasmet turi kažkokią augimo idėją, kur jie nori atsidurti nuo to taško, kur yra tuo metu, kur link jie eina. Nes visi, dauguma LKL klubų, jie tiesiog žaidžia nuo sezono iki sezono ir niekas per daug nesikeičia nei lentelė, nei jų gyvenimus. Ir po to dar su skolom lieka. Ir lieka su skolom, kas yra dar viena opi problema licenzijavimo tvarkos, kuri nėra sutvarkyta iki galo. Ir tas mano pasiūlymas rašant licenzijavimo tvarką, kad klubai net negalėtų pradėti naujo sezono, nes atsiskaitę iki tam tikros datos už praėjus. Tai būtų išvengta labai daugelio problemų. Aš nežinau, kodėl tai nėra daroma. Tai yra daug problemų susijusių su LKL, kurios yra galbūt dangstomos arba jas kreipiama per mažai dėmesio. Nes taip visiems patogiau. O patogiau neturi būti. Turi būti gerai, turi būti užtikrinta, o ne patogiai. Jo, šiaip, aišku, taip stebint visą klubinę sistemą, yra kaip ir tikrai ko pasidžiaugti, jeigu taip bendrai, na, ją įgyvendina, sakykime, visą klubinę struktūrą, trys mūsų lygos, nu, regioninė, nacionalinė, LKL'as. Ir, sakykime, jeigu taip žiūrint galbūt iš šalies, tai nu, tiek LKL'as, tiek nacionalinė lyga tikrai, nu, kaip ir gerai organizuotos, čia nėra abejonių, aišku, yra kur tobulėti, nu, pavyzdžiui, ten nacionalinė lyga tikrai reikėtų ilginti sezoną. Bet aš žinau, čia tie pastarėjai metai buvo du ir tokie COVID ir visa kita. Bet mes kalbame su vadovos, bet šiaip, nu, jeigu žiūrėt, abi lygos televizijoje, abi lygos, sakykime, tikrai gerai organizuotos, komunikuojamos ir visa kita, tai reiktų pasidžiaugti. Ir šiemet tikrai didelis kokybinis žingsnis buvo žengtas regioniniai krepšinio lygoj, kaip, sakykime, didžiausioj, masiškiausioj, geografiškai plačiausioj. Atėjo naujas prezidentas, vėlgi verslininkas iš verslo, bet nu, turintis labai daug entuziazmo, Vidas Butkus. Ir iš tiesų, va, trys pasarėjai mėnesiai buvo didžiulis proveržis, sakyčiau, vadybui, dėl to, kad jau į televiziją pasirašė sutartį. Tris kartus padidėjo paramos kiekis, jeigu žiūrėt, nuo 22 tūkstančių beveik iki 70 per tris mėnesius. Gegužės pirmą dieną pradės nauja, sakykime, vadyba veikti jau lygos viduj. Taip kad tai aišku užtikrins dar sklandesnį visų lygų tų misijų gyvenimą, bet aišku, kad yra kur tobulėti. Ir mūsų tikslas yra padėti, kad jos tobulėti. Aš žinau, tai viskas atsirėmė į biudžetus, viskas atsirėmė ten į galbūt žmogiškosius išteklius ir panašiai. Tai čia nėra taip, kad, žinot, mes norim iš šono, tai čia tas blogai, tas blogai. Ne, mes būsim labai aktyvus dalyviai ir jeigu tik tai galėsim klubam vystytis, padėsim tiesiogiai, nu, pavyzdžiui, pavyzdys, pavyzdžiui, LKL. Visiems, sakykime, Žalgiris pristatomas kaip toks modelinis klubas, kur va, taip reikia orientuoti ir panašiai. Tai jeigu taip mes visi sutarėm, tai tada iš tiesų mes daug pastangų dėsim, kad, pavyzdžiui, ten Panevėžį areną atitektų klubui, Alytui lygiai taip pat, Kėdainius taip, ir tada jau mes galim šnekėti apie kažkokias tai lygias sąlygas. Nežinau, kaip savivaldybė žiūrės ir panašiai. Jonas žino, va, tiesiog įdomu, kaip Europos klubų struktūros veikia. NBA mes žinom, areną privaloma turėti, dar kažką, tai ta, kiek Europoje
tiek Europos komandų, pačiu aukščiausio lygio, turi savas arenas, įdisponuoja jų administravimus, sakykime, operavimus ir panašiai. Tai vat šitos mūsų problemos ne šiaip, kad pasakyti, kad čia yra blogai. Ne, kartu spręstas. Kartu spręstas ir aktyviai dalyvavo. O LKL šiaip kaip lyga ir klubai išvelgia tas problemas, jie nori su federacija šiaip bendradarbiauti, tartis ieškotų... Žinoma, ką mes bendradarbiavam, labai puikiai bendradarbiavam, su visais klubais. Nu gerai, Žalgiris ten atskira Respublika, bet visa kita, tai labai toks tiesioginis, geras, atviras kontaktas. Ir buvom ir Panevėžy, ir pas merą buvom Jonavoj, ten žinom... Sakykime, visas galimybės netgi daugiau, ne kiek problemos, kiek galimybės, nes dabar eina tas emocinė banga tokia, kad suprantat, jie jau dabar galvo apie tarptautinės varžybas, kaip ir Jonas sako, sakykime, standartas yra galbūt, nu, toks pirminis žaisti LKL, bet po to standartas turi kilti ir Europos taurė arba Europos, sakykime, čia tie taurės varžybos vienokios ar kitokios, ne Eurocupas, bet bendrai, sakykime, tarptautinės varžybos parodo tikrą tavo organizacinį lygį. Ir vat, manau, mes į tai turim orientuoti. Jonas šiaip mėgėjas būdavo paskita PLKL, kad biški kaimo organizacijų tokia lyga. Ar nesuodė, kad normalios vadybos labai trūksta LKL komandom? Pusiai bent jau, turbūt. Gerai, bet tas labai išryškėtų vadybos poreikis, kai klubas rungtyniautų, net va tie vidutinio lygio LKL klubai rungtyniautų Europos taurės varžybose, ten labai pasimatytų. Daug labiau negu žaidžiant kaimas prieš kaimą, ko iš tikrųjų. Jau dabar matosi, ką ne? Ne, tai jeigu matosi dabar, tada pasimatytų taip, kad reikėtų kažką keisti. Ir tikrai tarptautinės varžybos, Mindaugas teisingai pastebėjo, jos tikrai padeda klubam užaugti ir tie klubai, kuriuose aš dirbau, stengiasi dalyvauti Europos taurės ir kuo aukštesnė lygiai, sužaidė Koračo taurė ar ne dabar FIBA taurės, ten ir nori vis aukščiau ir aukščiau. Ir reikia turėti kažkokį tikslą kiekvienam, ten sakykime, jeigu mažesnis miestelis, aišku, klubas galbūt ir būtų, kaip Panevėžio Lietkabelio žaidimas Europos taurėje, bet jeigu kiekvienas LKL klubas eitų link kažko, o ne nuo vieno sezono iki kito be jokio aiškaus tikslo ir paskirties, tai būtų didelis dalykas. Turėjau meni motyvacijos nelabai yra? Aš manau, kad jinai arba jos nėra, arba jinai nėra labai aiškiai suprantama. Gal tai yra asmeninė motyvacija, gal tai finansinė motyvacija, gal tai kažkokių tai ambicijų patenkinimas, gal kažkokių kitų dalykų, bet tokios aiškios motyvacijos, kuri būtų visiems aiškiai suprantama, kad mes, pavyzdžiui, po 3 metų norim žaisti Europos taurį. Nu, sakykim, koks Kėdainių Nevėžis. Ir jeigu visi klubai pasakytų, ko jie siekia per artimiausius 2-3 metus, būtų galima labai, nu, su tokiu tikrai dideliu interesu stebėti tą progresą. Ir tada pasimatytų, ko jiem trūksta to pasiekti tuos tikslus. Kaip ir minėjai, vadybos. Taip, didžiąją dalim trūksta ir trūktų dar labiau, ko būtų aukštesni tikslai. Tai pritrauktų daugiau profesionalų į darbo vietas, kurios šiuo metu yra tuščios, nes tikrai klubų vadybos Lietuvos krepšinio lygio yra... Nu, bet žiūrėkit, aš tai, kaip sakyt, taip rezervuotai iš tikrųjų su tą kritiką žvelgiu, nes mūsų gal kaip ir tokia, nu, kaip ir pagalba turėtų būti klubam suras savo misiją tą tikrai, nes pavyzdžiui, Kėdainiai, Prienai, Pasvalys, nu, jie Europoje sudėtinga, kad žaistų, nu, vat pašnekam visi, bet jie turbūt labai prasminga, indėlį gali į visą klubinę struktūrą įdėti, nu, žaidėjų, daugiamečiam rengimė ir panašiai. Tai mūsų kaip federacijos, ne, kartais, žinot, vat, pavyzdžiui, Pasvalio, nu, va, gerbiamas Arūnas, jam sudėtinga turbūt merui ar netremėjam, nu, tą iki galo išaiškinti, taip, vat, nu, visi nori pergalių, va, žiūrėkit, Žalgiris atvažiuoja, pralošia, pralaimėjo tą, bet šiaip pačios komandos gyvavimas, nu, tai čia ne tik tai kultūrinis reiškinys ir sportinis tam miestui, tai visas socialinis, sakyčiau, reiškinys yra ir mes kaip federacija tikrai turim važiuoti ir visi keriopai, kaip sakyt, padėti jiem įgyvendintą misiją, bet taip, kad net pralaimėdami ten Žalgirių ar Lietkabelių ar panašiai, jie atrodytų, nu, labai prasmingą kažkokį darbą darant. Tai mes apie tai tikrai norėsim, kaip sakyti, ir kalbėti, ir daryti tai turėsim, nes be jų, žinot, nu, Lietuva tokia yra, čia nėra
penkių ar dešimt ten tokių didelių miestų, milijoninių, kaip sakyti, kur galėtų su koncentruotą kapitalą ir sakykime, kažkaip tai sukurt lygą labai stiprią europinę prasme. Nu, realistai būkim. Tai va, tai mūsų kaip federacijos ta tokia pagalba ir per tai, kad iš tiesų palaikytos klubus, kad aišku, vadyba, kaip sako, aišku, reikalauja resursų, finansinių resursų, žmogiškų ten, ar Pasvalyje, ar Prienos nėra turbūt taip paprasta rasti, bet, nu, aš nežinau, vat pasakykit, jūs dabar žinau, kad vienas ir kitas klubas yra valdomas agentūrų, ne? Mhm. Taip. Tai dabar, kada ir Prienos? Prašau? Kada ir Prienos? Jo, kada ir Prienos. Tai gerai ar blogai, dabar pasakyti? Ot kaip galvojate? Jeigu ta agentūra ir finansuotų klubo išlaikymą, tai mes matyt, kad niekur negalėtume pasakyti, tai būtų privatus reiškinys, bet jeigu agentūros komanda išlaiko savivaldybę, tai kokia vėlė? Na, jo. Bet Kėdainas bent jau, kaip sakyt, perspektyvos daugiau, yra kažkoks šansas parduotas žaidėjus, o Prienuose? Nepaisant to, jeigu nori užsiimti žaidėjų prekybą, tai daryk, tai investuok pinigus, daryk, tai už savus, kodėl už savivaldybės? Jo, bet šiaip, pavyzdžiui, ir Prienam, ir Kėdainam. Turbūt nu, nėra diskusijos, kas geriau, tokia komanda ar jokios. Nes turbūt agentūra savo indėlį įdeda, aš taip suprantu irgi, nes tas biudžetas... Gal žurnalistai. Jūs šiandien... Jo. Tai va, tai taip, kad jeigu tai bendrai grįžtant į diskusijos pradžią apie klubinę sistemą, tai vienareikšmiškai mes suprantam, kad yra esmė visa žaidėjų ūkdymo, sakykime, daugiamečio rengimo jau profesionaliam lygiai ir mes labai didelį akcentą ir Jonas dėl to. Čia, sakykime, mūsų projektuose ir ne tik tai lokaliuose projektuose, bet ir tarptautiniuose projektuose, tai tas mums labai smagu. Kaip sakyti, kad ta deklaruota atviros organizacijos misija, kaip sakyti, įgyvendinama. Ir ne tik tai jo, bet šiandien, pavyzdžiui, mes turėjom seminarą, atvažiavom iš trenerio Kosausko seminarų. Mhm. Ir, pavyzdžiui, į seminarą atėjo kažkaip tai... rinkimų metu tai prieš statytas Rolandas Radvila. Mes labai puikiai pasišnekėjom ir jis dalyvauja, ir jis save išnaudoja kaip treneris ir tai yra mums smagu. Dėl to, kad Mauga krepšinis kaip organizacija, kaip ir socialinis reiškinys yra labai atviras, platus ir čia visi mes rasim ką veikti. Tikrai ignorėtų. Ok, tai tarkim, LKL komanda, žiūrint, kaip mano kelias, tarkim, gali galvoti, kad šis tarptautinis turnyrus su gerą pasirodymą, kažkokia, ok, ne gerą, normalų, tiesiog kažkokį pasirodymą europinių lygį, o iš kurių, pavyzdžiui, galima iš kelių tikėtis tik tai tiek, kad jos čia užsims vos ne jaunimo ūkdymų ir nieko daugiau, ir nereik daugiau nieko tikėtis. Na, žinot, čia aš nelabai norėčiau, kaip sakyti, skirstyti šitų dalykų. Aš tik tai sakau, kad kiekviena, nu, turėtų tą funkciją savo, kaip čia rasti. Jo, atrasti savo priimtiną pagal miesto dydį, biudžeto dydį ir panašiai. Ir aš manau, kiekvieną, vat Jonas, ar Ignalinoj buvo su RKL ten pirmai žingsniai, ar dabar NKL ar LKL, jis visur tą, sakykime, randa motivaciją. Tai, nežinau. Va, Mažeikio, ar ne, mes suradom dabar misiją Mažeikiam, ar ne, kad mes ten, kadangi nėra salės ir tikriausiai artimiausių metų salės nebus, klubas nenori jungti su kitais klubais, kad žaistų LKL, reiškia, mūsų tikslas bus kitoks. Mes tenksimės pasiūlyti Mažeikiam, tapti viena geriausiai organizuotų NKL komandų, kur jauni žaidėjai atvažiuotų, gautų profesionaliausius trenerius, ką NKL pinigai gali leisti, ar ne, ir gerai sukomplektuotą sudėtį, gerai prižiūrėtą ir visi žaidėjai, kurie ten ateis. Jie bent dvigubai galės savo vertę pasikelti profesionalių treniruočių ir geros organizacijos dėka. Tai va tokia misija kitiem metam suformavo Mažeikius. Jie galim suformuoti kiekvienam klube nuo regionų B lygos iki pat Euro lygos. Aš sekmanį buvau Jonavoje ir mes apdovanojom šimtmečio ten progą organizatorius ir trenerius ir visą kitą. Ir, žinot, buvo be galo smagu ir mes ilgai vakarojom dar su treneriu Šeškum ir su, kaip kitai? Su kitai. Bet suprantat, tai buvo 20 metų kulminacija, kelionės kulminacija. Įsivaizduokit, Jonava, nu gerai, šiek tiek didesnis miestas galbūt nei Prienai ir visa kita, bet žiūrėkit, kiek jie kantrybės turėjo. Kiek jie nuo regioninės lygos pradėjo. Aš tą atsimenu, kai jie laimėjo regioninę, perėjo į nacionalinę, keitė, sužiūrėkit, ten ir žaidėjai, ir konceptą, ir visa kita, bet programa visą laiką išliko. Ir jeigu žiūrėt, kiek žaidėjo net rinktinės pražaidė, jo navoj, ir žiūrėkit, tada priaugo, kada reikėjo areną pastatyti, priaugo, kada biudžetas padvigubėjo, ir visa kita. Ir
pilna salė, įveiktas Žalgiris, šimtmečio rungtynės, po pratesimo, nu, šimtas taškų. Šimtas taškų, mes buvo tiesiog euforija visiems. Tai aš tokios kelionės palinkėčiau kiekvienam klubui, net mažiausiai, nes net atvažiuosim į Naują Akmenę, ten irgi yra entuziastas, kuris pradeda tą kelionę ir aš kiekvienam tiesiog linkėčiau tokį pavyzdį turėt kaip Jonava. Ir aš manau, kad tai nėra neįmanoma. 20 metų, aišku, buvo ir nusivylimų, buvo laimėjimų, visą kitą, bet jie stabilėjo į priekį ir dabar išaugo į klubą, kuris jau sekantį savo uždavinį kelią dalyvauti taurėse, nu, europiniam kažkokiam tai čempionatės, klubiniam. O kaip jums kaip federacijos vadovai tas dalykas, kad Žymelis ateina, nusiperka Lidl's klubą, pažaidžia ten, tarkim, metus kiek, po to perkelia į kitą miestą? Kaip tokia praktika? Žinot, kad perka klubą, tai tikrai nėra blogai. Man tik tai labai gaila, kad jeigu tai iš tikrųjų įvyks su Alytum, tai kad toks miestas, sakykime, netektų komandos. Jeigu taip iš tikrųjų, aš nežinau, čia yra gandai turbūt daugiau, bet fakto jokio nėra. Na, bet mes jau galvojam, fakto, kaip, kaip sakykime, tokioj situacijoje elgtis. Ir aš žinau, ką mes siūlytume kaip krepšinio federacija, jeigu taip atsitiktų. Dėl to, kad arena yra skirtas tam tikras biudžetas ir sakykime, mes iš karto siūlytume formuoti stiprią moterų krepšinio komandą. Tai būtų išskirtinumas pačiam Alytui ir Europoje yra tikrai ne vienas pavyzdys, va Čekijoje ir panašiai, kai nedideli miestai suformuoja stiprias moterų komandą ir jie tada vėlgi išskirtiniai. Su Alytaus biudžetu, nu, sakykime, man atrodo, virš 200, jie tvirtai galėtų europiniam antram pagal pajėgumą Europos taurio, ar kaip ten vadinas, žodžiu, šitam turnyre dalyvauti. Tai žinot, Alytui priimti tenai europinės komandas, areną, jie galėtų šitą vat, pradėti kelionę. Ir ten tam tikros užuomazgos yra moterų komanda, tam tikros tradicijos, visą kitą. Tai galėtume mes tą, bet aišku, mums gaila, jeigu ten išnyks komanda ir mes pats buvom dar turbūt kokiais 11-12 metais iniciatoriai, kad ten atsirastų ta komanda, jeigu žinote, ta komanda buvo nupirkta iš Arvydo Sabonio ir visa kita ir Tomas Pačėsas ilgus metus ten jie išlaikė, Jonas buvo ten irgi ir gaila. Bet netrodo pati kvaila sistema, kad tu gali nusipirkti komandą ir jie perkėl po to kitų miestį, bet to, kad tu išsipirktum tą vietą. Yra ta praktika ir NBA kiloja komandas ir visa kita. Ir aš žinau, kad LKL turbūt viena iš, sakykime, vizijų yra tokių kaip frančizių biškių modelių padaryti, kad būtų uždara kažkiek ten ir tada vertė pakyla turbūt ir visa kita. Bet aš nenoriu, čia yra jų autonominis sprendimas ir mes jų tikrai nesikišam. Kaip tau? Man sunku komentuoti apie projektą, kuris dar neprasidėjo, ar ne, jau porą metų yra kalbama, bet nieko dar nėra įvykę, tai aš galėsiu tik pakomentuoti klubo atsiradimą, jo įsigijimą ir perkelimą tada, kai tai įvyks. Dabar aš tiesiog patikėsiu tada, kada pamatysiu, o kas yra porą metų kalbų ir nieko daugiau. Šiaip tas pats faktas, kad investicijos ateina, nu, nežinau, investicijos paramos, kaip čia mes pavadinsim, į krepšinį, tai yra labai pozityvus. Ir iš tokio kapitalo, kaip pono Gedimino, ir ambicija ten aukšta, ir visa kita, tai čia reikia sveikinti. Aišku, bus konkurencija turbūt Vilniui, bus vėl ten tam tikrų trinčių, bet bendrai, kad krepšinis pritraukia daugiau kapitalo, tai yra progreso, sakyčiau, ženklas. Tik aišku, periferija, didieji miestai, nu tą balansą mums labai svarbu, nes Alytus, žinot, nuo Garasto laikų ir dar prieš tai buvo krepšinio centras ir daug ilgai gyvavo klubai. Bet tavo labai gerbintis, minavai, kad nebūtinai kiekviena mieste turi būti ir vyrų, ir moterų krepšinis, ir futbolas, ir dar kitos sporto šakos. Mažesni miesteliai galėtų tiesiog susitelkti arba į vyrų krepšinį, arba į moterų, arba į futbolą. Dabar net patys mažiausi miesteliai stengiasi daryti viską ir dažniausiai nieko nepadaro iki galo gerai. Tai čia tas modelis, kad iš tikrųjų miestas priimtų kažkokias sprendimai, ypatingai mažesnis miestas, mes susitelkiam pavyzdžiui į futbolą. Ir tvarkoja tada visas lėšas, net vaikų ten nėra labai daug. Ir į vieną, arba jeigu į krepšinį, tai arba vyrų, arba moterų, taip kai kurios vietos atsirastų erdvės. Jo, ta konkurencija vyksta iš principo tarp sporto šakų, visų pirma dėl biudžeto. Ir vat buvom Panevėžyje. Įsivaizduokit, nu, yra situacija. Klubas žaidžiantis Eurocup'e, gana sėkmingai žaidžiantis visą kitą, gauna tos pačius 300 tūkstančių kaip ir futbolas, kuris nežaidžia niekur.
Suprantate, tai mes vis tiek, mes kovosim ir, ir kad, kad krepšinis bent jau pagal vietinio biudžeto galimybės gautų adekvačiai. Tai čia turėtų būti, nežinau, 80 prie 20 minimum, va šitą sumą ar, ar nu, panašiai kažkas. Tai, tai va, tai Alytui, jeigu visai neliktų prie tokios arenos ir visa kita, tai regionai, nu, nėra ta ambicija, ką turėtų toks miestas, vis vienas iš turbūt kiek, ten 6-7 didžiausių Alytus Lietuvos. Nu, ten krepšinį mes tikrai darysim. Nu, neliks vyrų aukščiausio lygio, lygio komandos, tada darysim kažką kitą, bet tikrai ten bus krepšinį. Pusę metų jūs jau realiai dirbat federacijoje, truputėlį daugiau. Ką manot svarbiausia, kokias spėjot nuveikti? Na, žinot, tai visų pirma, tai gal tą, ką mes ir žadėjom. Sakyčiau, gana sėkmingai pavyko decentralizuoti visą, kaip čia, krepšinio ūkį arba struktūrą. Tai įkurta moksleivių lyga atskira, yra pilnai, pilna savivalda, yra taryba 25 mokyklų, pats nusistato, pakilęs biudžetas apie 25% teisėjų atlyginimai ten buvo nu, jau visai menki, tai ten, ten ta motyvacija šiek tiek pakilo, gal teisėjai, tai moterų lyga lygiai tas pats atskirta. Nu, pertraus, nuo kokio atlyginimo teisėjai, pavyzdžiui, Lietuvoje turi pradėti? Žinokit, buvo kai kur net 8 eurai už, už rungtynės, 8 eurai. Tai iš Kupiškio, iš Kupiškio Biržus pervažiuot brangiau kainuodavo, realiai. Ir matot, čia nei, nei priekaištauk, nei ką, tiesiog kažkaip tai gavos, kad ir, ir aš labai nenoriu to kai kurios lygose, kad teisėjai kaip paslaugos teikėjai. Gavos, traktuojami, suprantat, kur atsisėdi ir dėries, ir, ir tada aišku, kad lyga, nu, teisėjų asociacija pati sunkiai gali dėrėti su lyga. Dėl to, kad, nu, kaip čia pasakyt, jie nevaldo biudžeto, jie, nu, asociacija šiek tiek galbūt šalia lygų yra, ir visa kita, ir, ir jeigu federacija nėra per vidurį, sunku objektyviai nustatyti tą kainą. Tai, tai gavos taip, kad jo, jauniem teisėjams jokios motyvacijos, tiesiai šviesiai galiu pasakyti, jokios motyvacijos nebuvo. Ir, ir dabar bandom po truputį kelt, nes, nes teisėjai tai nėra paslaugos teikėjai, tai yra sistemos dalis, kaip žaidėjai, kaip treneriai ir visi kiti. Ir mes turime... Kurie taip pat aukti. Būtent. Ir, ir aukti, ir turėti motyvaciją, ir, ir, ir tubulėjimą kažkokį. Aišku, teisėjų visas, visa perspektyva ir, ir, kaip sakyti, horizontas yra LKL, kuris tikrai padarė labai geras sąlygas, bet tuo ir baigės. Sakykime, tiek, tiek ten žemesnėse lygose to integralumo, ypatingai mokėjimų prasme, nelabai yra, jeigu tai pasižiūrėt kiek. Tai aš žinau, kad vėlgi tai atsiriam į lygos biudžetus ir visą kitą, ir mes kalbam, kad vat, kitais metais jau, jau tikrai kiltų ir antroji, trečioji nu, NKL ir RKL tie atlyginimai nesteisėjų, buvimas nu, labai, kaip sakyt, labai priklauso bendros sistemos kokybės, kokybinis įgyvendinimas. Nes žiūrėkit, kiek čia ginčių, ta, o, o teisėjai ką. Mes turim vėlgi atrasti tam tikrą, ne tik tai vien profesionalaus teisėjo kelią, mes turim atrasti kaip antros karjeros galimybę, kaip, kaip kažkoks tai antro darbo ir panašiai. Ir, panašiai. Ir, ir žiūrėkit, kiek tų teisėjų išaugo per, nežinau, dešimtmetį, iki LKL galbūt, kurie gal ne vis laik planavo būti profesionaliais teisėjais, bet jie pabandė. Yra tikrai, nu, kaip sakyt, toks priedelis prie galbūt pagrindinio darbo visai, visai neblogas ir, ir jeigu pamato, kad sekas neblogai ir tas tubulėjimas, sakykim, tęsias, tai norėsim inicijuoti jaunų teisėjų ugdymą, studentijos kažkaip, ypatingai ten sporto studijų, sakykime, studentų kažkaip įtraukimą ir panašiai. Panašiai. Tai va, va tas labai svarbu buvo ir, ir sakyčiau, kad nu, vien dėl to, kad pavyko suformuoti apie turbūt 300% didesnį bendrai federacijos biudžetą. Aišku, vėl čia dabar iššūkiai yra, nu, bet, bet šiaip nieko, mes įgyveninsim jį. Tai reiškia, kad tie, sakykime, tie siekiai jau bus pradėti įgyvendinti ir, ir nereikės jo atidėlioti. Toliau, aišku, ten naikinom mokesčius, gal kelis net, ir, ir, ir kaip sakyt, licenzijų tą mokestį, moksleivių krepšinio lygai, ir, ir
norim premijavimą atnaujinti trenerių. Ir, nu, sakyčiau, kad viskas neblogai vyksta ir dabar visa koncentracija yra į vasarą, kuri bus išskirtinai intensyvi. Aš jau nešneku, kad paraleliai eina Lietuvos krepšinio šimtmečio renginių visas ciklas ir labai daug po Lietuvą važinėjom, po periferiją ir tikrai labai smagu, kad tas dėmesys tikrai reikšmingas yra žmonėm, kurie, žinot, ten Biržuose ar Vilkaviškė ar panašiai, ten reikia būtinai federaciją nuvažiuoti ir reikia kuo dažniau nuvažiuoti ir tuose Mažeikiuose, Jonas, kai nuėjo, mes nežinau, tris kartus turbūt nuvažiavom iškart, nes iškart, sakyt, mus ten traukia. Tai tas tikrai toks kontakto, bendruomeniškumo atstatymas vyksta ir tas duos rezultatą, aš net nebijau. Aišku, vyrų programa, sakyčiau, visai gerai pasileido su nauju štabu. Ir dabar vėl, aišku, Maksvytis jungia Eurolygos komandą, bet nemanau, kad iš esmės galėtų kažkaip tai kokybiškai nukentėti pačios štabo darbas, nes manau, kad suformavom tikrai stiprų štabą. Tai taip, kad žiūrėsim, kas čia keis, ką pavaduos ar panašiai, bet tas džiugina. Ir 4 pergalės iš 4, geras startas, dabar vasarą reikia tik tai sustartuoti. Ir būtų labai gražu, kad šimtmečio proga būtų sportinis laimėjimas. Čia vienareikšmiškai ir jaunimo tarpė, ir vyrų tarpė. Lūkestis yra aukštas ir aš tikiuosi, kad bus realizuotas. Šiaip, Kazi, bet atėjus į rinktinę, tik tai prisijungus, pradėjus darbus, kokius iš kart pokyčius pamatėt? Nu, matot, man sunku lyginti su buvusiu rinktiniu, aš tikrai nežinau turinio, sakykime, santykių, kas ten buvo prie ir Dainius Adomaičio, ir Darius Moskulinas, aš tikrai galvoju, jie geri treneriai ir visą kitą. Nenoriu komentuoti, tiesiog nepasisekė, o Kazys, nu, jis ir mes žinom žaidėjų santykį su juo, ir jo santykį su mumis, ir visą kitą. Kažkaip buvom gana tikri, kad tas formatas veiks, plus labai džiaugiamės, kad Kestas Kemzūra sutiko dirbti vienu iš štabo narių, trenerių, kaip sakyti, nes jo kompetencija yra tokia, kad jis drąsiai galėtų būti ir vyr treneris, ir ne visą laik, žinot, tokioje situacijoje pavyksta įkalbėti, bet labai džiaugiamės, kad jis pasijungė, Giedrius Žubėnas auga, Tomas Rinkevičius, labai geras štabas. Jonai, po to iš šito štabo atėjęs? Aš gal daugiau apie vyr trenerį, kad aš manau, kad nuo pirmų rungtynių pradėjau taip ryškėti, kad žaidėjai jo tiki. Jis tiki žaidėjai jo tiki ir tas bendravimas ir su Valančiūnu, ir su Saboliniu, ir kelionės. Iš esmės yra toks rimta prielaida, kad vasarą viskas bus gerai. Kitas dalykas, kad ir sudėtis leidžia tikėtis geresnio rezultato, nei mes turėjome per paskutinius. Kiek jau 56 metų, nes aš tikiu, kad Kazys tikrai sudėlios žaidimo planą, kur tilps ir Valančiūnas, ir Sabonis, ir lengvojo krašto pozicijoje, kur mes turėjom šiokių tokių problemų. Ignas Brazdeikis gali tas problemas išspręsti, bent jau iš dalies. Jokubaitis atsiskleidė šiais metais ypatingai gerai, tai žaidėjo pozicijoje mes irgi sustiprėjom. Tai manau, kad Lietuvos rinktinė sustiprėjo visose grandise ir jaučiasi toks susikalbėjimas tarp visų grandžių ir federacijos, tai yra gerai. Ir tai manau, kad bus ir stiprės su sąlyga, kad bus rezultatas. Jeigu rezultato nebus, tai ir vėl. Nu taip, rezultatas šiaip jau apsprendžia viską. Tai kol kas atrodo, kad viskas klostosi labai gerai ir palankiai Lietuvai. Ir aš manau, kad ir šiaip tie įvykiai, kurie vyksta netoli mūsų sienų, ir irgi mum pridės tokio patriotiškumo ir noro ir supratimo, kaip viskas laikina ir kad turim džiaugtis tuo, ką turim ir kad turim mylėti savo šalį ir ją garsinti tais būdais, kuriuos mes turim. Šiaip čia buvo kalbama, ar čia Lietuvos krepšinis kažkiek nuopuolė truputėlį kelis metus ar stagnacijoje ir kiti atitrūko, kaip jau ta situacija? Aš nežinau, jūs brandat. Jo, kažkaip tai buvo suabejota, sakykime, krepšinkų rengimo metodikomis, kad čia kažkokius pasenusius. Nu, niekad to taip negalvoju, tikrai niekad to negalvoju.
Aišku, būna sėkmingesnis, mažiau sėkmingas periodas kažkoks tai ir panašiai. Ir čia nesakau, kad kažkas gerai ar blogai dirbo, bet tikrai aš tai esu tikras, kad mūsų sistema yra gera. Žinau, kad galim tobulinti vienareikšmiškai ir šiandien labai prasminga paskaita buvo, žinot, trenerio Aleksandro Kosausko tokios gyvenimo įžvalgos. Vat, dėl ko mes norim tą patirtį kažkaip suarchivuoti, užfilmuotas mintis ir panašiai, nes pašininkis su gerais treneriais sako, žinai, sako, vat, pradėjau treniruoti, vat, išauginau vieną laidą, nu, tą per 12 metų išleidžiu, sako, tik tada supratau, kad blogai tas ir tas buvo. Tada antra, tai kad nereikėtų ten 3 kartų tu laukti, kad suprast, kaip veiksmingai treniruoti, vat, tikrai norim, kad pasikalbėti su žmonėm, kurie praėjo visą tą gyvenimo kelią ir toks akcentus, kad sudėliot. Esu tikras, kad labai kokybiška rengimų sistema, galim ją stiprinti, nu, pavyzdžiui, yra ta ankstyvos specializacijos problema, yra vienareikšmiškai ir tai, matot, užprogramuota, vat, kas blogiausia užprogramuota tokiai mūsų sistemoje visoje, nes trenerių kategorijos ir, aišku, čia noras didelis ir diskusija plati, kaip jas keisti, keist greit nesikeičia dėl to, kad yra, žinot, įstatymai ir panašiai, kartais užklimšta visai lygioj vietoj, bet link to einam, problematiką suprantam, bet su egzistuojančia, sakykime, treniravimo visa metodika tikrai mes galim būti elitiniai ir esam elitiniai, bet galim būti ten vieni iš pirmaujančių pasaulyje. Esu tikras to ir labai manau, kad vat, per porą metų mes atsistatysim tas pozicijas, kur, pavyzdžiui, nežinau, ten bent jau kiek man ten teko nuo 6 metų iki 13 būtai, tai jau, nu, aišku, ta karta gal pasitaikė, bet jaunimas buvo pirmi Europoje stabiliai, antri pasaulį po Amerikos, o vyrai buvo 5-tukį. Tai čia yra mūsų tikslas, sakykime, artimiausio, nežinau, kiek čia olimpinio ciklo, iki 24 metų, kad ten sugrįžt. Ir tas visiškai manom, jeigu pasižiūrėt, vat... O kaip tai greis, taip pat tai va? Ne, tai matot, jeigu 2 metus mes iškovosim medalius, pavyzdžiui, jaunimo tarpė, tai jaunimas automatiškai atsistatė. Aš kalbu daugiau apie vaikinus. Mhm. Nes jeigu pasižiūrėt dabar šiandieninės rinktinės 16-mečių, 18-mečių, ir 20-mečių, jos iš tikrųjų, nu, tikrai stiprios rinktinės. Stiprios, 2-3 turbūt ryškus žaidėjai, kaip sakyti, jau tokio standarto pasaulyno turbūt, kaip Tubelis ar ten koks, tikiuosi, kad Buzelis bus ir 16-mečių nebloga karta ir auga tikrai dar iš apačios, vat stebiu pat, žinau, ten 14-mečius, 15-mečius. Tai perspektyva tikrai gera, mums aišku reikia surastą formatą trenerio, žaidėjų, kad susilipdytų, nes rinktinė toks mechanizmas ir organizmas skirtingas negu klubo. Ten nėra tiek laiko susižaisti, vokiečių daryti ir panašiai, bet aš galvoju, kad nu, turėtų tie sprendimai realizuotis tikrai gerai. O vyram, aišku, reikia atrankas tvirtai praeiti ir medalius iškovoti. Ir viskas, ir tada pasakėt kaip smulkmeną. Ne smulkmeną, bet žiūrėkit, vis tiek, vat, ir Jonas gali vertinti. Dabar šitą rinktinį, jį savo potencialų, jį tikrai į medalius pretenduoja. Nu tikrai. Ir žiūrint į kontekstą, Europoje ir pasaulį, tik gerai, pasaulį, kas dasidės? Nu, dasidės Australija, galbūt kas ten, kokia Argentina, nu, tai Amerika, tai jo, savam aš, bet vėlgi ten burtai, visa kita, kaip priklauso, tikrai galima į patį viršų orientuotis ir kelti tokius tikslus, tą ir darom, iš tikrųjų. Ir tas padės grįžti į reitingus, o reitingai, matot, vis tiek, nu, jie prideda pasitikėjimu. Bet kokia. Nu, va, šiandien, pavyzdžiui, mes faktiškai galutinai suformavom biudžetą, štabą ir žaidėjų sąrašą studentų rinktinės. Kaip žinot, ta studentų rinktinė prieš 2 metus nebuvo išsiųsta aplamai, dabar nebuvo užregistruota, faktiškai avantiūriškai užregistravom ją, neturėdami pinigų, nes mūsų biudžetą nebuvo to 100 tūkstančių visą kitą. Ir šiandien su Aurimo Tulevičiaus pagalba tikrai išeivijos parama ir čia truputį pats ten susitarėm su Švietimo ministerija, kad dadės. Ir mes turim pilną biudžetą su, pamatysit kokią komandą, tikrai nustebsit, aš nenoriu dabar čia trimituoti, bet tai, kas aš mačiau, tai yra fantastika ir absoliučiai į finalą tiesiai taikyti. Galim su tokia komanda. Aišku, ten treneriai, visą kitą dar turės suklijuoti, visą kitą, pagal žaidėjų standartą, aš sakau, tai
Fantastinė komanda. Aš šiaip studentų krepšinis Lietuvoje nėra bevertis. Dabartiniam formate. Dabartiniam visiškai bevertis. Pratesk. Jau pradėjai. Tai. Iš tikrųjų, reikėtų... Studentų lyga turi perspektyvą tapti viena iš labai aiškias funkcijas turinti ir labai nu, savo kažkokią tai paskirtį. Dabar mūsų studijos, bet tam sąlyga yra būtina tokia, kad studentų komandose žaistų tik tai tuose universitetuose studijuojant, nuolatos studijuojantis ir tuo pačiu nežaidžiantis jokiuose kituose lygose. Kad universitetai konkuruotų dėl žaidėjų savo paketų, tai yra studijos, gyvenimas ar ne, maitinimas, stipendijos iki tam tikros ribos. Ir taip tai sukurtų pagrindą Lietuvoje atsiradimui dar vienos konkurencingos lygos. Kai jaunas žaidėjas galėtų pasirinkti ar žaisti NKL už 1000 eurų su neaiškia perspektyva, ar studijuoti 4 metus nemokamai, turėti gyvenamą vietą, turėti stipendiją, maitinimą ir aš manau, kad vienintelis kelias yra toks. Tai yra mano nuomonė, kadangi aš nedirbu federacijoje, aš galiu šiek tiek drąsiau kalbėti. Ne, tai, žinau, kad... Jo, o dabar, gerai. Dabartinis formatas, jis yra, nu, tikrai. Ačiū už klausimas ir bevertis. Jo, čia, aišku, Jono iš šalies nuomonė, bet, sakykime, dabar mes tikrai labai dažnai susitikinėjom su Germiu Rimantu Cibausiu, kuris daug ir pinigų paukojas ir laiko ir sveikatų su tai studentų lygiai. Per jo prezidentavimą 2 kartus Lietuva tapo pasaulio čempionais universiados ir sakyta. Tai dabar, matot... Nesu studentai, su Eurolygų žaidėjais. Ne su studentais. Tai dabar kas tie studentai? Žiūrėkite, jeigu aš žinau šitą, aš pats buvau tada, sakykime, studentų lygoj žaidžiantis žaidėjas, kai negalėjo dalyvauti profesionalai. Bet dabar mes turėtume tada irgi pasakyti, kas turėtų važiuoti Lietuvą atstovauti universiadui, jeigu mes neturėtume va šitų geriausių krepšininkų studijuojančių ir kažkaip tai gaunančių pagalbą iš universitetų. Tai mūsų ta studentų komanda būtų labai liūdna ir nelabai ką ten galėtų pretenduoti. Bet jinai būtų tikroviška. Nu, bet palaukite. Dabar pasižiūrėkite. Amerikos atstovauja mėgėjai. O kitose šalyse, kokie yra sistema, kas ten būtų? Ir Eurolygos krepšininkai atvažiuoja ir panašiai. Tai dabar, žiūrėkite, o kodėl blogai, bet gera diskusija, o kodėl blogai suteik galimybę studijuoti Lietuvoje Eurolygos žaidėjai? Tai jie gali studijuoti, netgi jie tiek turtingi, kad gali už studijos susimokyti. Teisingai, va, žiūrėkit, pirmas atsakymas, ne? Gerai, jie susimokė. Tai dabar, kad studentų lyga galbūt galėtų būti 2 formatų, va, mes ir apie tai kalbam, kad jo, pavyzdžiui, kai dar ten aš buvau kažkoks tas krepšininkas, tai daug studentų lygos žaidėjų, kurie buvo mėgėjai, jie išėjo į trenerius, tas pats Kazys Maksvytis, tas pats Tomas Rinkevičius, visa eilė, sakykime, tapo skautais, fizinių rengimų, suprantat, jie labai puikiai integravos į krepšinio sistemą ir sakyčiau, nemažai vertės sukūrė. Bet dabar, jeigu galvom apie tarptautinį, nu, tarptautinius laimėjimus pačios, tai, sakykime, po to, va, tam, kad studentų statusą išlaikyti ir universitetams sukurti motivaciją, sakykime, kažkaip tai turėti kontraktus ar sutartis ar studentus iš tikrai aukšto meistriškumo, LKL-o, Eurocup-o ar Eurolygos, sakykime, galbūt suorganizuoti kažkokią taurės varžybas, bet jau po to, po reguliaraus čempionato, visiškai atskira ta, kad nu, reklamuotų universitetą, dar kažką tai ir turėtų studentų statusą tiem. Bet kas iš to atrodo, tada jeigu tu surinkti dalį prof, ar gal mes iškirtas toks vaikas, nu kokie jis to? Ne, tai palauk, aš suprantu, ką jūs šnekat, bet žiūrėkit toliau, į universitetą dabar, Jonai, ar ta komandas? Ta, kuri yra studentų. Šita, tai jie tokie pat studentai gali būti. Jie ne tokie patys, Mindaugai, mes puikiai suprantam, kad jie yra pritempti, įstumti, privilioti, jie ten nesimoko, jie nevaikšto į paskaitas, jie nedalyvauja studentų veiklų. O, čia žinokit, čia jau absoliučiai tuščiose salėse. Tenai sėdi tik tai kelius merginus. Žiūrėkit, kompetencijos ir ypatingai kvalifikacijos įgyjimas aktyviam krepšininkui, tai prasme, profesionaliam krepšininkui yra didelis mūsų prioritetas. Krepšinio federacija dabar turi net atskirą etatą, kuris vadinas krepšininkų mokymo programų koordinatorė. Uh-huh.
Tai reiškia, žmogus, kuris krepšininkam pasiūlys visą paletę studijų programų ir universitetam pasiūlys visą paletę potencialių studentų. Žiūrėkite, toliau kas vyksta. Nes matot, krepšininko karjera dėja tokia yra, kada faktiškai prasideda gana anksti ir trunka gana neilgai. Dėl to kvalifikacijos įgyjimas yra be galo svarbus dalykas, nes, sakykime, po to, baigus krepšininko karjerą, nesusikrovus tam tikro kapitalo pradinio ir panašiai, ir motivacija mokytis, ir galimybė mokytis, ir kartais gebėjimas mokytis jau yra žymiai mažesni negu pradžioje. Todėl yra visa eilė mokymosi būdų, formatų ir panašiai, kaip ten vadinamas nenulatinis, kaip vadinamas distancinis ir visi kitas, bet teisingai krepšininkai yra tuo metu užsiėmę savo aktyvios karjeros realizavimu ir jiem reikia pagalbos. Jie tikrai nėra tokie pat studentai, kurie, sakykime, studijuoja ten po 6 valandas į dieną, bet klausykite, aš noriu pasakyti, Lietuva tik pradeda kelią vat, įvairiuose studijų formatuose ir tikrai nei vienas, nu, vat, Jonai, tu pasakyk, aš galiu pasakyti iš savęs, nei vienas studentas neįgis tos patirties, ką pats turi per krepšinį ir ką turi krepšininkai, jeigu mes kalbam apie krepšinio vadybininką arba trenerį. Tai čia yra visiškai normalus kelias, didžiąją dalį kompetencijų užskaityti ir formalizuoti. Ir jis tada turi pasibaigti tik tai tam tikrus modulius, kurie yra šalia. Ir jis yra visiškai tokios pat kokybės studentas ir specialistas netgi geresnis negu galbūt tie. Suprantat? Tai mes biškį plačiau turim šitą dalyką žiūrėti. Gal nuo bet gal jis tada neturi būdamas nuo tam tikro lygio, kol šiai lygoje žaisdamas, tarkim, LKL, jis turėtų nebegalėti žaisti tiesiog, nes jam, kas jam iš to studentų lygio. Ne, žiūrėk, tai viskas, aš irgi turiu tokį, kaip ir, sakykime, tokią mintį, bet tegul studentų lyga pati sprendžia ir visa kita, bet tikrai nieko blogo, jeigu, pavyzdžiui, Blaževičius dabar studijuojantis LSU, ir mes tikrai normaliai, kaip sakyti, ir prižiūrim, ir padedam, ir visą kitą. Ir nei vienas LSU studentas negaus tokios neformalios kompetencijos, ką jis gauna Eurolygoj, nei vienas. Bet Balaževičius pasibaigęs anatomiją, fiziologiją ir panašiai, ir sudalyvavęs universijadoj, tikrai nėra kažkoks blogas reiškinys. Aš manau, kad krepšinis pirmiausia yra žaidžiamas dėl žiūrovų. Tikslinė auditorija studentų lygos komandų yra tuose universitetuose studijuojantis studentai. Jeigu komandose žaistų jų suolo drautie, su kuriais jie eina į paskaitą, su kurioje geria alų vakarais, kurie, nu, sakykim, tie jų, iš jų hebros, tai palaikyti visi jų ir ateitų. Jie, kad palaikyti Edgarą Ulanovą, jie gali nueiti Kauno Žalgirio areną, tai yra daug smagesnis dalykas. Ir jeigu aš būčiau studentas mėgėjas ir žaisčiau studentų komandą, žaisčiau visą sezoną, patekčiau į atkrintamąsias ir prieš mane staiga išdygtų Edgaras Ulanovas. Ir įmestų man 80 taškų, dar duotų, žinai, atmuštų. Arba tavo vietą užimtų. Arba užimtų mano vietą. Tie studentai, kaip mes atimam iš studentų, iš akademinės bendruomenės galimybę sportuoti. Su tikslu. Nes tas vietas užima žmonės, kurie tas vietas turi ir dar daug aukštesnėm. Jo, čia yra atvira diskusija ir aš manau, kad iš principo pati studentų lyga yra tinkamą formatą, įsiklausiu galbūt. Ir tas visu. Formatas nėra mano, tas formatas yra Amerikos NCAA formatas, kur finalo ketvirtą žiūri nuo 50 iki 100 tūkstančių žiūrovų. Lietuvos studentų lygos finalo ketvirtą žiūrėjome 6. Gerbiamas sekretorius, Edas Nickus, buvo dar keli Rimantas Sibauskas. Edas Nickus visada nesusakė. Bet iš tikrųjų, tai nu, renginys, kurį neteina niekas, net tie, kurie tiesiogiai su juo susijęs. Aš noriu pasakyti, kad Lietuvos studentų lyga, krepšinio lyga, jeigu pamenat, atėjus Rimantui Sibauskui maždaug nuo 6 iki 12 metų buvo labai įdomų formatą radus. Labai įdomu. Jeigu atsimenat, vyko turais, haliai, su dideliais koncertais, visa kita, ir tuo metu turbūt daugiau dėmesio pritraukdavo negu LKL'as. Tai va, tai buvo tokie laikai, kiekvienas turbūt reiškinys jis turi savo piką ir po to, kaip sakyt, reikia jį kažkaip tai atnaujinti ir panašiai, ir aš manau, kad jo, tai bus padaryta. Bet priimam jūsų ir kritiką ir asmeninį nuomonę. Aš labai. Sibet lažybos, lažybos, lažybos. Lošimo automatai. Sibet.
Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.